dabar renkam informaciją apie žmonės, kokią jie padėtį turi, yra į skirtingų situacijų. Galiausiai yra, na, bent dviejose būtose gyveno ukrainiečių nuomininkai, ukrainiečių šeimos, kurios turto neturi, bet su jomis vėlgi ieškom sprendimų teisinių kelių, kaip iš tikrųjų padėti. Svarstau galimybę, kad netgi teiksime sprendimo tarybai, pakoreguoti mūsų tvarkas, kad šiuo atveju būtų galima tas išmokas visiems išmokėti, na, arba bent jau tiem, kam tikrai reikia. Nes, na, yra tokių šiuo atveju nukentėjusių, kur turi tikrai gan aukštas pajamas ir daugiau negu vieną vienetą nekilnojamo turto Vilniaus mieste.